mano vaikystės ryškiausias atsiminimas apie Vaidą Jurgelą būtent toks. Nu čia Arnas Veličkio bando veržtis į baudos aikštelę. Geras perdavimas Čevinui Delorie ir Vilniaus rytas. Kol kas puolime abi komandos atrodo užtikrinčiau negu bandydamas sutrukdyti varžovą. Arnas Veličkio pataiko iš toli. Pataikęs tą vieną tritaškį, tad būtent Velička ir Goramas kol kas naudingiausi Vilniaus ryto komandoje. Dar kartą Radzevičius ir šis iki jau iš klaida. Yra komandinė gynyba. Tos tris ties klaidos riba, tos ribos jis neperžengia ir geras jo perdavimas Džeminui. Taip. Ekodas perima kamuolį. Wow. Čia Lekavičiaus perdavimo faktas. Brauna kamuolį iš viršaus 41-48. Eilės stabdyti žaidimą, kaip savo klaidą išperka Martynas Ekodas. Ir užbaigia ataką galingų dėjimų iš viršaus. Kryžanauskų, Gyčių Radzevičių, Česnių Goramų ir Džiavinų Delorėje. Su Biručius steuginamo stepauto gynybą taiko Žalgiris ir Radzevičius. Davidas Giedraitis pastatytas Marko Fosterio priežiūrai. Užstrigo Fosteris. Po tų lemiamų metimų Fosterį matėme siunčiantį žinutes varžovus ir galėm dabar po... Ir įmės Trinkierį. Vėl turi tas pats derinys. Bet kitas variantas. Velička, aštriai žaidžia. Iš ties įspūdingas jo pasirodymas. Gal čia pozicinė ataka, neblogai gynasi žalgiriečiai kol kas. Arvanas priverstinis Veličkas. Kovo pirmoje pusėje Margiris Normantas žaidė kosminės rungtynės Kaune. Žalgirio atsakas. Šmitas arčiau krepšio, nepavyksta pasižymėti jam, nepavyksta Edgarui Ulanovui antrųjų šansų. Vilniaus rytas gali atitrūkti dvi ženklių skirtumų ir jie tą ir daro ir dar kokiu stiliumi. Įmo greičių atliktas perdavimas Kytis Radzevičius Martynui Echudui iš viršų. Dvi minutės, tik du Vilniaus ryto taškai. Labai greit pertraukėlės paprašė Žibėnas. Osterio perdavimas taškai čia bet kuriuo atveju būtų buvo įskaityti, buvo lies. Lukas Suleckas įspėtas už žaidimą. Velička iki galo. Geras perdavimas Martynui Echodui. Velička kaip ilgai išsilaikė. Jau taškai Vilniaus rytui. Bet vėl Velička į dešinę stiprią ranką praleistas. Echodas, kaunietis, buvęs Žalgirio. Velička šaudo pro šalį, bet rytas po jo metimų viskį gauno antruosius šansus. Suleckas, 3 sekundės, Suleckas iki galo, pražanga puolime.